No, pradedam iš naujo. Nulis, nulis. Vienas nulis, tėvas laimi. Tėvas vis dar kietas. Iš pristraukimų, tik dabar kas pralošė, tas daro. 2-0. Kas pralošė? Taip. Gerai. 3-0, atsiprašau. Keturi nulis. Penki nulis. Tėvas laimė. 5-1. Šeši vienas. Šeši du. Septyni du. Tėvas laimė. Kad žinotų žiūrovas. Septyni trys. Aštuoni trys. Devyni trys. Dešimt trys. Aš du. Nu, jis be trys įtraukimų žaidžiam. Dešimt keturi. Jis įtraukimų žaidžiam, tiesiog. Sigandai? Jo. 11-4. Vienas nulis. Vienas nulis. Į, palindo. O malkom šito, ten. Tu kaip išėjim? Vienu, va, per čia, kryptu ir palinu. Atsiminsi? Po vieną? Mano servas? Ai, tavo servas. Du viens? Trys du. Tai kiek? Aš laimiu. Po keturis. Penki keturi. Tu laimi. 5-5. Šeši penki, tėvas laimė. O šešis. Septyni šeši. Va septynis. Aštuoni septyni. Aštuoni. Tavęs ir nemato. Nu tai dėsim tau, devyni, aštuoni.
Tu servuoji ir aš servuoju. Lėti? Dešimt devyni, tėvas laimė. Du nulis. Nu, du nulis aš laimiu. Lemiamas matematikas man. Vienas nulis. Du nulis. Toks atsakos, jau buvo paprastai. Aš bandau, man dažnai pavyksta. Va, pavyzdžiui, pasirvosiu. Trys nulis. Filmuojam per naują.